Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, kviečiame jūs į Žalgirio areną šiandien čia. Savaitės rungtynės, praėjusio LKL finalo pakartojimas. Kauno Žalgiris, Klaipėdos Neptūnas. Čia Džiūno reidas, bet Žalgiris suspėja sugrįžti savo baudos aikštelę ir taiklus Loptono metimas. Dabar abi netaiklios, bet Žalgirį gelbsti Paulius Jankūnas ir puikus kapitono perdavimas po krepšiu. Augusto Lima. Mažina savo komandos deficitą iki 6. Vėlį. Nekalbės. Žurajam. Davičius. Ir puikus pikentrolas. Taip. Turėtų atrodyti labai smagiai iš tikrųjų. Aikštelėje yra ir Loftonas, ir Jūlingas, ir Girdžiūnas per Jankūną. Dar vienas jo metimas ir dar 3 taškai. 5. Antrojo kėlinio pabaigos. Lukas Lekavičius. Gražus reidas ir sudėtingas. Solimas. Rakauskas. Prieš Vartensteiną. Vokietis gynėsi visai neblogai, iš tikrųjų, ir vienuolis savo baudos aikštelėje. Girdžiūnas, 2 prieš 2, Grantui, nuostabus perdavimas, Gerajus Grantas. Vairiauskas pameta Milakšnį, tačiau spėja prie jo sugrįžti Neptūno gynėjas, Artūras Milakšnis, arčiau krepšio, sunkus, ne pats greičiausias prasiveržimas, gal metimą Mindaugas Girdžiūnas. Paulius Jankūnas dabar. Atrodė, kad mes laisvas, tačiau Gerajus Grantas, galingas šuolis tikrai prie įtakos jiems. Žalgiriečio Gerajus Grantas. Medalikas manevruoja tarp dviejų varžovų, nebuvo šansų iškišti perdavimą Paulius Kūnui, tačiau Edgaras Ulanovas yra ketvirtį praleido ant suolo, galbūt su juo Neptūno puolimas būtų produktyvesnis. Loftonas ant suolo ir dabar Lekavičius apvagė Jūlingą. Ulanovas žingsnį prašė Dainius Adomaitis, žingsnių nėra, bet yra kamuolys krepšyje. Lukas Lekavičius suranda Renaldą Seibutį, pastarasis ryžtasi metimui, pataiko Renaldą Seibutį. Skubėti kamuolys dabar patikimose Danielio Jūlingo rankose. Jūlingas Grantui, Lekavičius buvo išmušęs kamuolį, tačiau Danielis Jūlingas pelno dar 2 taškus. Išraiška nereikalaudamas kažkokių veiksmų greitų iš savo komandos žaidėjų. Panašu, kad štai šiuo tritaškiu viską gali ir uždaryti Arnas Butkevičius. Per pozicijos turės po vienodai po 14 pergalių. 78-69 toks rezultatas. Klaipėdos Neptūnas pirmą kartą šį sezoną iškovojo pergalę prieš Kauno Žalgirį. Tai tuo pačiu yra ir pirmasis žalgiriečių klubtelėjimas Lietuvos krepšinio lygoje žaidžiant čia savo namų arenoje.